Galim pradėti mūsų podcastą. Sveiki mūsų podcasto klausytojai. Su jumis yra nauja kasetės rubrika Kasetė Interviews, kuriame šnekinsime Lietuvos pop muzikos atstovus, atlikėjus, grupes. Kalbėsime su jais apie juos pačius, jų požiūrius, ieškosime įdomių kampų, kaip pažvelgti į pop muziką. Na ir tikėkimės, turėsime daug prasmingų ir gražių pokalbių. Mano vardas Domas Žutautas ir šiandien man yra labai smagu, kad mūsų pirmoje laidoje Start FM studija yra grupė, kuri taip jau gavosi, kad dabar yra pakeliui į mėlyną Lietuvos muzikos padangę. Tai su mumis yra Olegas ir Ieva iš grupės Sisters on Wire. Sveiki. Sveiki, sveiki. Ar dažnai žmonės pasako tą taip jau gavosi ir hi-hi-hi, čia jums žvilgsnelis? Labai dažnai, labai. Bet dabar dažnai būna dar eini ir girdi, kaip niniuoja melina. Bet tai turbūt malonu, toksai... Labai fain. Čia toks, kaip manau, ženklas, kad, kaip labas pasakyti, tai vat, jeigu mūsų atpažįsta, tai vat, kažką tokio pasako. Aplinka dabar sukas jūsų dienas, kokie pagrindiniai darbai, kokios pagrindinės mintis, kas dabar yra jūsų darbotvarkės, sakykim, viršuje, kalbant apie grupę ir apie muziką? Kadangi mes pagavom tokį visai gerą tempą, tai mes visiška koncentracija yra į kūrybą. Kūryba, darbo studija, įrašai ir repeticijos. Tai mes turim parašę daug naujų dainų. Tai vat mes neseniai nufilmavom klipą mūsų naujam singlui, kuris jau greitai pasirodys. Mhm. Tai pagrinde tai yra studija, ta prasme mes ten ir repetuojam, ir rašinėjom. Ir žaidžiam. Jo, tai vat. Ir gyvenam, ir gaminam. Jo, mes tokie kaip tokie mini šeiminėlė, net pasakyčiau, nes mes esam keturi labai geri draugai. Ir jo, kaip šeima, kuri va turi savo tokią erdvę ir jie ten jau kažką vis bando daryti. Jo, apie jūsų grupės tą tokį šeiminiškumą ir tą tokią atmosferą dar tikrai pašnekėsim ir pasitengsim kuo daugiau apie jūs sužinoti ir kaip vyksta jūsų tas kūrybinis procesas. Bet gal pradėkim visgi nuo pat pradžių ir visgi nepaslaptis, kad jūsų grupė susikūrė tikrai ne per vieną naktį, sakykim. Turėjo daug pasikeitimų, keitėtės ir patys, iki tol, kol atsidūrėt čia, kur dabar esat. Žvelgiant į visą šitą laikotarpį taip retrospektyviai, kaip pasikeitė ir ar iš vis pasikeitė grupės veidas, sakykim, nuo tų 2016 metų žvelgiant į dabar ir kaip galbūt pasikeitė tas grupės veidas ir ar pasikeitė ir čia gal labai Olegui dabar klausimas, kadangi jis yra grupiai nuo pat pradžių, kaip tu manai, Olegai? Aš pasakyčiau, kad net labai stipriai pasikeitė, nes kai mes pradėjom, visų pirma buvo kiti dalyviai grupėje. Mes buvom trise ir mes pradėjom su Gintautu Gacevičiu, kuris yra žinomos grupės Bigs būgninkas. Ir mes pradėjom dirbti su jo. Na ir šiaip kalbant apie garsą, apie visą tą saudą, taip vadinamą, apie garsą grupės, apie grupės stilių, apie kaip dainos skambėjo, tai net aš pasakyčiau, kad labai, labai stipriai pasikeitė. Iš to tokio undergroundinio alternatyvaus mes perėjome į labai tokį pop garsą. Bet mes padarėm tai, nes mum iš tikrųjų jau buvo neįdomu daryti tą patį. Mum neįdomu buvo, ta prasme, padaryti 50 dainą su gitarom, kai tu jau prieš tai dar parašėjai jų labai daug. Tai nėra kažkokio tokio, kad tu perlipi per save. Ir vat, kas nauja daina, mes vis ieškojom, ką mum reikia padaryti, kad perlipi per save. Ir taip jau gavosi, kad tas vat pop sound, jisai buvo mum toks naujas. Ir vietoj gitaro mes pradėjom naudoti sintezatorius, ir po to vietoj sintezatorių mes pradėjom naudoti balsus ir labai stipriai efektuoti juos. Ir taip toliau, ir pradėjom žaist, ir vat prisižaidėm iki to, kad prasidėjo lietuviškos dainos, visiškai kitų garsų, visiškai, taip aš pasakyčiau, net stipriai kitų stiliumi. Bet mums tai patinka ir dabar mes matom, kad ir žmonėm tai patinka. Tai vat gražiausia dalykas, kuris vyko, kad mes darom tai, ką mums patiem yra labai arti širdies. Ir tai patinka žmonėm, kad mes neperlipom per save į blogąją pusę, ta prasme, kada tu darai, vien dėl to, kad tai yra populiaru. Bet išlikti vat savim ir daryti tai, kas to patinka ir
tai tampa populiaru, yra tiesiog be galo malonu. Tikrai labai, labai gražiai skamba. Ir, o Jeva, kaip tu atsimeni tos laikus, kada tu, na, iš pradžių dar neatėjai grupę, iš pradžių atėjai tam padinuot bekus, ne, paskui sudinuot keliauskose koncertuose, bet va tuo laikotarpiu, kai visas tas vyko, kokia tu radai grupę, kaip tu ją matėjai, kodėl jinai tave sudomino ir kaip manai, ką tu atnešiai į grupę, kaip jinai pasikeitė po tavo ateimo, kaip ta tokia evoliucija vyko? Geras klausimas. Aš atėjau į grupę su daina Parallel World. Tai prisimenu kažkaip, kai Olegas paskambino, ten mes šiaip susipažinom su X-Faktoriai ir kažkuria ten dieną jis man paskambino, sako, žiūrėk, aš čia turiu tokią grupę, yra tokia daina, kur visai norėčiau tavo bekus įrašyti. Nu, galvoju, gerai, aišku, atvažiuosiu būtinai, nes Olegas, nu, žiauriai šildas, labai fainas žmogus, galvoju, nu, šitam žmogui tikrai negaila ten ir tų bekų ir visko įrašyti jo. O atvažiavau pas jį studiją ir jis tada paleido man tą dainą. Ir aš tiesiog, nu, ta prasme, žodžiais net nežinau, kaip išreikšti visą tą jausmą, tą momentą, kaip pirmą kartą išgirdau tą dainą. Aš visiškai buvau šokę, negalėjau patikėti, kad Lietuvoj kažkas rašo tokią muziką, nes čia visiškai mano muzika, tai ko aš klausau, ten visokia Coldplay ir panašiai. Nu, tokia kosmiška kažkur išnešanti tave į virš dangaus, virš kosmoso, skraidai tu tenais kažkokiam, nežinau, laimės ir ekstazės tokiam pasaulyje. Ir jo, aš išgirdau šitą muziką, aš negalėjau patikėti, kad Lietuvoje yra žmogus, kuris rašo tokią muziką ir sakiau, tą dieną pardaviau visą šiame salėgui. Aš jam iš kart jau po to pirmo paklausimo pasakiau, aš tau ir čia įrašysiu bekus, ir kur tik tau reikės, sakau, yeah. tu tik sakyk, aš atvažiuosiu ir rašysiu tau viską, ką tik reikės. Tai va, tai taip ir prasidėjo tas visas, ta visa kelionė. Yeah, aš manau, kad čia galima pridurti, nes aš iš savo pusės tą pačią, nu, tą patį laiko momentą, jo, aš išgirdau jos, jinai dalyvavo X-Faktorėje ir aš išgirdau balsą, aš galvoju, oh my god, koks balsas. Ir man taip nepatogu, bet, nu, nes aš šiaip neprašau žmonių ten kažkokį tokį, ateik, padaryk. Ir mes nebuvom pažįstami, bet, vat, kada pažinom ir tada galvoju, nu, jeigu man išeis, vat, jeigu jinai rašys, tai nuskambės jau, vat, vis. Ir tikrai, vat, kai rašiau, tai... O po to, kai sako jo, jie tikrai, aš sakau, klausyk, tai jie sako, aš tau visur, kur tik reikės, aš tau visur įrašysiu. Ir aš, man galvoja toks, okay, I'll use that. Aha, ir kaip manai, Olegai, kodėl būtent, ne vien Olegai, taip pat ir Jevai klausimas, kodėl būtent Jeva taip tiko jūsų kolektyvą, tiek kalbant muzikaliai, tiek galbūt net ne muzikaliai, kaip sakai, dėl visų tų šeimynos reikalų. Kodėl, ar iš karto pajautėjai, kad jūs taip gerai sulipsit, ar tas tik eigoj išsirutuliavo, bet ar kodėl būtent manai, kad jinai taip tiks, ar galbūt nemanai, kaip tas išsigrynino? Realiai, kai supratau, kad mes visiškai, dabar sakai, kad Jeva yra sister dalis, tai kai mes rašėm Parallel World, ir kai aš paėmiau, ten yra daug balsų, eina vienu metu. Ir ten eina 4 mano balsai ir 4 Jevos balsai rašyti, ta prasme, jie vienu metu skamba. Ir kai vat, aš uždėjau efektus ant Jevos balsų, ant savo balsų, ir kai aš sujungiau jos, ir aš stovėjau ir klausau, ir man tiesiog vat, norisi verkti, ta prasme, aš taip vat, jaučiu labai stiprią muziką. Ir aš suprantu, kad vat, tai yra vat, tas, vat, vat, tas skambesys. Vat šitą momentą tada iš karto aš pagalvoju, kad man reikia kažkaip šitą merginą į grupę jau įvesti kažkokiu būdu. Bet tai nebuvo sunku, nes po to, kai aš pasiūliau, jie labai apsidžiūgė. O tai čia iš tos įrašų pusės, o iš scenos pusės iš tikrųjų buvo, jie atėjo į koncertą ir mes žinojom, kad jinai bus ir aš pasiūliau sudainuot kartu Parallel World ir jie užlipo. Ir labai fainai skambėjo ir daug komentarų buvo, kad tipo, wow, šitą merginą taip jum tinka, nors mum atrodė, kad nu, gal ne visai tinka, nes mes tokie jau, nu, nepasenę vyrai, bet šiaip vyrai, o jie tada visiškai jauna merginą. 17. Jie, ta prasme, come on, like, what is that? Ir tada mes kitą dieną turėjom Kaune, iš Kauno, ir vėlgi, aš sakau, klausyk, vėl bus koncertas, gal tu nori vėl tipo, užlipti ant scenos. Ir tada jie užlipo vėl ir vėl buvo komentarai, kad jūs taip fainai žiūrite, vat keturiese, o ne trise.
Ir aš paklausiu Hebras, kaip jūs žiūrite tai, visi sako jo, tipo, vienareikšmiškai. Ir tą patį vakar, manos, aš priejau ir sakau, klausyk, davai, tu būsi ne back vokalas įrašuose, o šiaip, ta prasme, grupės narės. Tai vat nuo to laiko mes kartu. O kaip tu Jėva jau teis, sakė, 17 metų mergaitė dar tarp tokių jau vyresnių vyrų. Man pačiam įdomu. Ką žinau, gerai jaučiausi, nes nu, yra tam tikri žmonės, su kuriais, taip nelietuviškai pasakysiu, vaibini. Tai jo, su Olegu kažkaip iš karto buvo tas toksai labai artimas ryšys. Ir mes ne tik, kad muzikiniais dalykais tenais diskutuodavom ar kažką kalbėdavom ir visokiais ir gyvenimiškais dalykais ir tiesiog kažkaip iš karto toks buvo, lyg būčiau su šeimos nariu, tai nežinau, niekada manęs kažkaip negazdino, ar aš keistai nesijaučiau, kad esu ten jauna dar mergaitė tarp vyresnių vyrų ir panašiai. Nes jie irgi dalinai tokie vaikai. Jo, visiškai. Kai pradedam jukauti, jie va kartai sako, tipo, guys, kiek jų metų? Ne, bet mes visada visi pajokaujam. Gerai, tai vat, apšnekėjom, papasakot jau dabar daug apie tą jūsų productioną, kaip evoliucionavo iš tų ankstesnių laikų iki dabar, bet vat, pakalbėkime dabar truputį daugiau apie tą jūsų kūrybinį procesą. Kaip nuo idėjos jau daina nueina iki pačio masterio, sakykim, kaip jūs atsirenkat tas dainas, kaip atsirenkat tas, kurios jau yra, kaip pasakyti, tas, kurios jau išvysdina šviesą, kurios galbūt atgul stalčioje. Galbūt pradėkime nuo tos idėjos, kas dažniausiai ateina su idėja ir kaip iš tos idėjos evoliucionuoja studijoje jau į pilną aranžuotą. Na, aš pasakyčiau, kad pas mus šiek tiek vyksta visas tokių atbulinių. Mes pradedam ganėtinį, galim pasakyti, nuo galo. Ta prasme, retai, kada mes parašom dainą, vat kaip dažniausiai būna, kad paimi gitarą ar pianino, atsisėdi ir parašai dainą. Dažniausiai aš darau aranžuoti visą garsą, jau net suvedimą, pusę suvedimą padarau. Ir vat darant visą šitą, tiesiog vienu metu, tau ateina melodija, ateina kažkokie žodžiai ir tu ant viršaus įrašai ir išeina, kad realiai tu net padarai jau aranžuotę visą ir po to ant viršaus tu jau uždainuoji melodiją ir būna, kad dažniausiai yra kažkokia pagrindinė frazė, kuri ateina su ta melodija, tai va tu irgi ją įrašai ir po to tada žiūri, kartais atrodo, kad tai yra super faina ir labai gerai skamba, praeina kitą dieną ateini ir nieko gero čia nėra. Ir iš tikrųjų mes turim daug, mes viena iš tų grupių, kur iš ten 5 dainų pasilieka viena, iš 6 dainų pasilieka viena. Jeigu mes leistumėm kiekvieną dainą, tai aš nežinau, kiek jau albumų būtų, bet vat, labai svarbu yra, čia net ne aš pasakiau, aš prisimenu, žiūrėjau, labai geras vienas yra produceris, kada jisai dirbo su grupė Linkin Park ir jie įrašinėjo tą savo geriausią albumą, aš dabar neprisimenu pavadinimo, tai vat jisai labai gerai pasakė, kad klausant dainą šimtą kartų, tau jinai turi vežti, jeigu tu klausai 10 kartą dainą ir jinai jau tavęs nebeveža, tai reiškia, tai nebus stipri daina, tai aš kažkaip vadovaujusi tuo pačiu. Ir šiaip, kai tu, kol tu aranžuoji, kol tu darai garsus visus, kol tu įrašai, pavyzdžiui, net instrumentus, balsus, tai tu jau supranti, ar jinai vis dar tave veža, ar šiaip jinai turi kažką. Būna, kad daina turi potencialo, bet reikia perdaryti viską, visiškai visą skambesį, visą aranžuoti, visus instrumentus. Ir pas mus būdavo taip, kad mes tiesiog perdarinėjom. Ir po to suskambėjo jau naujai. Ir išinėdami Parallel World, pavyzdžiui, buvo padarytos 5 skirtingos aranžuotės, šiaip, ta prasme. Ir po to mes grįžom prie pačios pirmos. Bet mes išbandėm tas 5 aranžuotės ir mes žinojom, kad pirma yra geriausia. Ir buvo aranžuotė, kuri buvo labai panaši, pavyzdžiui, į Kings of Leon, Sex on Fire. Buvo aranžuotė, kuri buvo tokia techniškė visiškai. Ir ta prasme, ir kas kartą atrodė, kad reikia dar pabandyti. Bet po to jau palyginant tas visas aranžuotės, tai tu matai, kad pirma veža, bet
Bet tada tu jau, žinai, tu esi toks, nu, įsitikinęs, kad ne, viskas gerai, viskas vyksta ok. Ir to pačiu surandi kažkokių naujų garsų, pridedi prie senų ir galų gale gaunasi visai fainas produktas. Taip, ar aš nenuvažiavau į pievas? Tai va, ir o, po to jau lieka, žinoma, įrašai ir va čia yra, kur, kaip čia pasakyt, instrumentai ir tada jau kiekvienas pradeda įnešinėti kažkokios savo spalvos, kažkokios savo idėjų ir kai prasideda ir balso įrašai, kas mano balsas vis dėlto yra vienas iš pagrindinių instrumentų dainoje, tai va čia Ieva yra tiesiog mano kiekvieno prodiuserio svajonė, nes šitą merginą jinai moka tokių dalykų daryti, kur tu tiesiog, nu kartais aš gal kaip jinai tai daro, mes įrašinėjom, pavyzdžiui, aš balsą visą įrašinėjau, aš sakau, okei, Ieva, duok man antrą balsą. Ir jinai tiesiog, sakau, tau reikia perpituoti, ne, nereikia, jinai iš karto antrą. Sakau, duok trečią. Ir sakau, gerai, stop, jinai tada sako, o aš dar turiu penktą ir šeštą ir septintą. Sakau, okei, stop, nereikia, eik namo. Tai va, tai va, turite tokį žmogų ir turite tą balso tembrą. Ta prasme, kodėl mes gera komanda, nes Ieva turi nuostabų balsą. Aš manau, kad čia yra vienas iš gražiausių Lietuvoje balsų, bet aš žinau, kaip jį reikia panaudoti ir kokį reikia efektą ant jo uždėti ir kaip jai reikia pasakyti, kad jinai sudainuotų vat, tą nuotaiką ir vat, jinai labai gerai tą pagauna. Vat, tarsi mes labai viens kito labai suprantam. Šitą tai tikrai paantrinu, kad Olegas kažkaip moka pasakyti, nu vat padaryk, kad dabar būtų tamsesnis, bet toks išgiliau ir ten ir taip pasako, atrodo, nu nesuprastų žmogus, bet aš pagaunu kažką. Jo, ir net būna, kad ten, jau, tu padarytų tokį basą labai keistą, tai, au, sakau, labai gerai, ir jau sakau, tikrai gerai, jo, padaryk taip, bet mes įrašysim ten 5 kartus ir aš sudėsiu efektus ir jau ten sudainuojame, sudėdami tos efektus ir tada tu žiūri, kad, wow, tipo, cool skamba. Mm. Tai va, dėl to mes gera komanda, nes mes užpildom viens kitą ir kiekvienas yra kažkurioje vietoje labai stiprus. Mm-hmm. Dar kalbant apie tą patį dainų rašymą. Sakykim, kaip jūs tai žiūrit? Ar jūs labiau žiūrit tai, kad na, va, dabar man reikia sulaukti kvėpimo, o čia atrodo, va, jaučiasi kažkoks va, įkvėptas, tada sėdu, kažką galiu eiti rašyti. Ar labiau tas toksai, kad na, tokį kaip tokį darbą nuo 9 iki 5, kad tu ateini, atsisėdi studiją ir va, turi šiandien parašyti 5 dienas ir taip kiekvieną dieną. Tai va, kuris tas požiūris yra jums labiau tas toks aktualesnis. Visiškai, absoliučiai antras. Aš jai pasakyčiau, kad visi, kas daro pro, aš kiek bendrauju su žmonėm, kas daro tai labai gerai ir kas daro tai ilgą laiką, visi prieina prie to, kad kūryba tai yra lygiai taip pat kaip sportas, tu turi rašyti kiekvieną dieną. Aš parašiau be galo daug blogų dainų, už kurių man gėda ir ačiū Dievui, kad daug žmonių nežino, kad tai parašiau aš. Bet man reikėjo parašyti tas blogas dainas, kad po to pradėti rašyti geras dainas. Ir čia yra kaip ta 10 tūkstančių valandų teorija. Tai vat jinai veikia ir kūrybą reikia užsimėti kiekvieną dieną. Tu turi parašyti kiekvieną dieną kažką. Nebūtinai dainą, nebūtinai visą tekstą. Bet tu turi parašyti taip pat, kaip tu turi ten, jeigu tu dainuoji, tu turi užsimėti vokalo. Jeigu tu bėgioji, tu turi bėgioti. Kūryba nieko nesiskiria. Ir dažniausiai tie žmonės, kurie sako, kad man reikia sulaukti mūzus, man reikia įkvėpimo, jeigu imti ten 5, 6, 7 metus, tai jie bus super neproduktyvus, nes mūza neateina kiekvieną dieną. Ir mūza šiaip myli tos, kurie dirba ir mūza ateina pas tos, kurie, žinai, atrodo, kad jinai neeina, o tas vis tiek dirba, jisai vis tiek ateina studiją, jisai daro ir ištrina viską, ką padarė per savaitę. Ir mūzas žiūri, sako, oh my god, tas vis tiek tas darys, tai varau pas jį. Tai va, toks taiklus posakis būtų, kad geriausia mūza yra deadline'as. Iš tikrųjų. Deadline'as yra labai geras dalykas ir mes pradėjom jį naudoti, jo. Bet vat, sakau, kad nu, tu nelaukiai kvėpimo. Tu tiesiog darai, būna, kad visiškai nesinori jungti programos ir imti gitaros ir imti sintezatorių. Bet, nu, būna nesinori keltis iš lovos, bet tu keliesi ir eini. Tas pats, absoliučiai tas pats. Ir aš manau, kad tai yra profesionalus požiūris. Laukti mūzus, kada ateis ir daryti tik tada, kada jinai atėjo, tu gali, bet tu per metus parašysi 1-2 dainas. Štai turbūt labai, labai ir geras, sakykime, tokia netgi pamokymas jauniems atlikėjams, kad turbūt tam, kad čia kaip ir su to,
kai atsuki vandenį, ne, iš pradžių, turbūt jisai bėga iš pradžių nešvarus ir tu turi rašyti tol, kad išbėgtų visas tas blogas, blogas dainos, kur ir tai, kad tada pradeda bėgti tas. Tas jau geras. Ir čia labai fainai, aš irgi tą patį, absoliučiai tą patį buvau pasakęs Ed Sheeran, kuris yra top. Jisai irgi tą labai gerai pasakė, kad ir po to parodė tas dainas, kuris yra aš anksčiau ir kuris yra blogai. Tai vat, jo, aš manau jaunimui ypač tie, kas galvoja, kad kad tik vat reikia laukti mūzus ir tada rašyti, tai ne, hebra taip neveikia. Yra tiesiog kasdien reikia tą užsiminti. Kažkas gali valandą, kažkas du. Kuo daugiau tu gali, to greičiau atės momentas, kada tu pastovi ir rašysi geras dainas. Mhm. Aš manau. Taip. Jau, turi kažką pridėti. Nu, aš visiškai pritariu irgi. Kaip ten sako, kas nedirba, mielos vaikė, tam ir duonos duoti nereikia. Gerai. Aš manau, kad galim tada pereiti prie prie jūsų na, nežinau, čia jūs pasakysite, ar tai buvo kažkoks naujas etapas ar ne, bet taip jau gavosi daina, išėjusi jau prieš kurį laiką, dabar, na, ta daina, kuris, galima sakyti, jums atvėrė šiek tiek durų? Aš manau, kad drąsiai. Tokia skamba frazė. Taip, ta daina jau suka daugiau negu 2 milijonus peržiūrių YouTube'ai ir tai buvo jūsų vis tiek pirma daina lietuvių kalba ir ar tai galima vadinti grupiai kažkokio tai naujo etapo pradžia? Ir kaip manot, kodėl tai buvo būtent tada ir kodėl būtent tada pribrendo tas lietuvių kalba tekstas ir ar tai buvo sutapimas, kad būtent ta pirma diena lietuvių kalba ir nekuri taip iššovė? Turbūt, kad ne visgi. Nori kažką pasakyti? Nu, tu, kadangi parašiai šitą dainą, tai aš manau, dėl įkvėpimo ir panašiai. Šiaip, aš manau, kad ir kaip galim pasakyti, buvo ir sutopimas. 100% galim pasakyti, kad tai buvo grupė naujas etapas, nes visų pirma, jo buvo, tai buvo jau lietuvių kalba, tai buvo naujas garsas, jisai skiriasi nuo to, ko mes darėm prieš tai, ir dar, ta prasme, grupės vidiniai irgi pasikeitė situaciją, mes susėdom kartu, mes pagalvojom, kad mes kažką darom galbūt ne taip ir kad mums reikia pakeisti mūsų požiūrį į tai, ką mes darom, į muziką, nes ir vienas yra muzika, bet yra kitas dalykas organizavimas. Ta prasme, kaip viskas vyksta grupėje, ne? Kas manėt, kas būtent buvo, ką darėt ne taip? Daug dalykų. Pavyzdžiui, vienas yra parašyti dainą, išleisti dainą, bet visai kitas dalykas yra pristatyti dainą. Mhm. Pavyzdžiui, daug žmonių ten mėgo mūsų muziką, ir po to tu sakai, kad Sisters in White, tai labai daug sakydavo, mes net nežinojom, kad jūs lietuviai. Arba, ta prasme, grupė neturėjo veido, jisai nebuvo pririštas prie grupės. Ir, ta prasme, tai va tokių dalykų, kai net tavo muzika klauso, bet jie nežino, kad čia net grupė iš Lietuvos. Ir gal tai skamba maloniai, bet tai yra neteisingai. Ta prasme, tai va visokių tokių dalykų organizacinių, kad žmonės net tu pristatai dainą ir jinai galėtų patikti daugam, bet jie tiesiog neišgirdo jos, jinai tiesiog iki jų neatėjo, nes informacijos yra labai daug ir daug muzikos yra ateina čia į Lietuvą iš užsienio ir čia yra gaminama daug muzikos, tai vat tau reikia per visą šitą informaciją, kad tavo klausytas išgirstų tavo dainą. Ir mūsų buvo toks požiūris, kad mes paleidžiam dainą, parašom postą, ten kažką padarom ir viskas. Ir mes supratom, kad tai yra neteisingai. Bet pagrindinis dalykas, reikia turėti tikslą, reikia konkretų tikslą turėti. Ką mes pakeitėme, susėdom ir sakom, koks yra mūsų tikslas. Ir jeigu tau atrodo, galvoju, kad tu žinai tikslą, tai pabandyk išsakyti ir tu suprasi, kad tu ne visai tiksliai gali pasakyti, koks yra tikslas. Koks yra tikslas, kur jūs esat už 2 metų, už metus, vat kur jūs esat. Ir mes tiesiog sėdėjom ir nieks negalėjo pasakyti, tai čia aišku mes, bet tu negali konkrečiai pasakyti. Ir kai mes tada sustatėm visus punktus, koks yra mūsų tikslas, kur mes einam, tada mes galėjom sugalvoti kažkokį strategiją, kažkokį planą, sugalvoti, kaip mes ten einam,
kas yra Sisters on Wire už ten 2021 metais, kas yra Sisters on Wire 2000 ten kažkokiais metais ir kur mes koncertuojam ir kur yra mūsų dainos. Tai vat pirmas dalykas buvo geriausias grupė, mes sustatėm visus šitos dalykus ir aš manau, kad kiekviena grupė, kuri nori kažką pasiekti, turi padarytą. Ir tada mes pabandėm, kad aš seniai iš tikrųjų norėjau rašyti lietuviškai, bet aš tiesiog negalėjau. Nu, aš kalbu, man reikia išverst, galvoju po to kalbėti. Bet nuo vasaros aš pradėjau skaityti knygas lietuvių kalba, jeigu aš žiūrėjau filmus, aš žiūrėjau lietuvių kalba ir aš stengiausi visada kalbėti lietuviškai. Kad, ir tada tiesiog, kai tu, vat, kaip aš pasakojau, kad tu rašai aranžuotę ir ateina melodija ar kažkokia frazė, tai frazės pradėjo ateiti ne angliškai, o lietuviškai. Ir vat, pavyzdžiui, taip jau gavosi, tai ten ta visa pirmas tulpelė, aš eidamas pradėjau niuniuoti melodiją ir vietoj kažkokių anglų žodžių, angliškų žodžių pradėjo tas visas pirmas tulpelis atėjo ir visas priedinis. Tai vat, nuo tada buvo jo didelis pasikeitimas ir rezultatas buvo tiesiog, aš manau, kad tikrai galima vadinti, kad tai buvo mūsų tokia kaip antra pradžia, nes daug durų atsiverė ir kai diena išėjo, tiesiog muzikantai, blogeriai, tiesiog jie pradėjo dalintis dainą. Ir mes nebuvo nei vieno mūsų žinutės, kad ei, tu gali pasidalinti dainą, ar tu ten gal tu galėtum, taip, taip, Olia, kaip pažįstum, mes niekam neparašėme. Ir labai daug žmonių pasidalino ir net iš pradžių radijos atreagavo gerai, bet, nu, taip, ne visai gerai, kad, okay, mes grosim, bet, nu, čia vat gal ne visai toks formatas, bet kai visi pradėjo dalintis ir siūst, ir mūsų skaičiai tiesiog pradėjo augti. Tai radijos pradėjo labai gerai grot. Ir, ta prasme, mes jautėm, kad va, durys atsidarė. Tai. Jo, prie tų durų atsidarymo mes dar sugrįšim, bet va, kaip paminėjo tą tokį, na, pertvarką čia gal praskambu žodis būtų, bet va, ta grupiai, kad pasakyt kažką reikia keisti. Ar tai ir buvo tas momentas, kai turbūt ir pasikeitė tas stilius iš to tokio indie stiliaus labiau į pop? Na, ja, ar čia ir buvo tas momentas, kai nusprendė, kad va, reikia turbūt ir pasikeist mums? Čia gal sutapo, ta prasme, kad jisai po truputį jau keitėsi, jau galvoje buvo, kad nu, jau neįdomu buvo ten darytas sunkias gitaras mum patiem. Ir kadangi jau mes jau buvo tos lietuviškos dainos, jau, nu, ta prasme, kaip demo dar versijos, tai mes pagalvom, okay, hebra, žiūrėkit, jeigu dabar lietuviškai, tai išeina kaip nu, tokia dar viena pradžia, tai sustatom viską į vietas ir pradedam naujus metus ir aš prisiminu, kaip mes prieš naujus metus mes pasakėm, kad okay, hebra, 2020 bus mūsų metai ir mes pradėjom viską kitaip daryti. Ir kol kas mums gerai sekasi, manau. Tikėkime, taip ir seksis toliau. Yeah, yeah. Jo, aš truputį dar galbūt bandau nukreipti tą pusę ir apeliuoti, ar, bet vis tiek turbūt buvo to truputį tokio sąmoninio galbūt sprendimo, kad, nes vis tiek tendencijos yra tokios, kad Lietuvoj, lietuviškas dainos yra labiau klausimas, ar ne? Tai ar turėjo tą galvoje, kad mums labiau į tą tokį, nu kaip čia pasakyti, ne mainstreamą, bet, sakykime, į tą viršų truputį šaut, kad mums reikia pakeisti tą kalbą, kad parašyti lietuviškai kažką ir tas stilius pakeitimas. Ar jisai buvo orientuotas į tai, kad, na, norint būti labiau išgirstiems? Ne, taip specialiai ne. Dėl kalbos tai nebuvo, kad o padarom tušk, nes mums reikia, kad mūsų išgirstų, nes mes norim būti populiarus. Tai buvo labiau, kad nu, patiem įdomiau, nes, nu, žinai, jeigu mes parašom angliškai, tai net kažkokia banali frazė, hey babe, I love you so much, or then I'm waiting for you, jinai skamba visai tipo, okay. Ja, tu gali pasislėpti už tos anglų kalbos. Jo. O jeigu tu lietuviškai tą patį padarysi, žinai, mergaitė, aš tave myliu ir ateik čia, tai jau skamba labai banalu ir tai vat parašyti, vat tuo atžvilgiu lietuviškai parašyti nu, biškį sunkiau, nes tau kaip Lego reikia sudėlioti tas frazės, kad jie įdomiau skambėtų. Bet vat kalbant apie tą pakeitimą, aš prisimenu labai gerai momentą, kuris buvo vat
tas momentas, kada mes sugalvojom, kad ne, mes norim pasikeisti, mes norim naujo garso. Praeitais metais pas mus koncertavo grupė 1975 ir mes buvom jų koncertai, aš prisimenu labai gerai momentą, kada aš stojau į koncertą ir aš buvau apakęs, kaip dainos gali skambėti vat, ir mainstreamą. Ta prasme, ir toks, ir kaip ir rokas, kaip ir mainstream, kaip ir pop, bet jos buvo ant, nu, viskas taip įdomiai padaryta, tu klausai ir tau įdomu, ir tau, ta prasme, tu galvoji, kaip čia padaryta, kaip tas skamba, ir viskas skamba originaliai, ir labai fainai. Ir va tas buvo momentas, kada mes sakom, klausykit, davai keičiamės, nes mes atrodo, kad biškį old school'ą varom. Ir tada... Ir ypač, kai kitą dieną mes nuvarėm, aš neprisimenu grupės, bet vietinės grupės čia, ir buvo toks tradicinis labai ten rokas, ir aš sėdžiu, ir man taip neįdomu, ir aš suprantu, va toj, va, kai tu yra skirtumas, tu pajauti, mes supratom, kad viskas, nu, tikrai reikia keisti garsą, nes galima užsižaisti ir tiesiog tapti dinozauru. Reikia judėti su laiku. Bet kad mes norėjom, kad ten vien dėl to, kad tapt populiariais, nemanau... Mes apskritai apie tai net šiaip, kažkaip jo, negalvojom. Mes per senį tiem dalykam, kad galvoti, kaip čia tapt populiariais. Nu, jie neveikia. Mhm. Bet va dabar dar va, truputį kalbant apie tą vis tiek, kai tu esi ne muzikantas, ypač Lietuvoje, ir kai tavo, nesakykim, pagrindinis pragyvenimo šaltinis yra muzika, arba bent jau tu stengias, kad tai būtų. Žinai, kad Lietuvos rinka yra maža, ir tai čia nėra, tai nėra taip lengva, nu kaip pasakyti, tai yra sunkiau užsidirbti, ta prasme, tuos jau pragyvenimui, kad tai būtų to visiškas pragyvenimo šaltinis. Ar yra tame tiesos, kad... tam, kad tu Lietuvoj vienai iš savo muzikos, iš savo produkto pragyventum, reikia nueiti tą populiariją, sakykim, labiau pop muziką. Taip galbūt galim ir paimti pavyzdžius ir kitų atlikėjų. Ar yra tas momentas, kad nu visgi grojant tokią, na gerai, tiesiog sakykim, ne pop muziką, kad yra visgi, na, sunkoka? Nu čia, manau, labai priklauso nuo dainos. Jeigu gera daina roko stiliaus, jinai taip pat gali puikiai praeiti, kaip ir kažkokia gera pop daina. Bet turbūt, sakykime, roko daina gal vienai praeis, bet gal nepraeis jų eilė, ar ne? Čia, žinant, jau, jo, čia į tą klausimą net nu, sunku atsakyti, nes aš nežinau, ar pavyzdžiui, mano kolegos, kurios yra ten, kurie groja ten labiau roko muziką, ar jie tikrai gali iš to išgyventi. Ar ten kiti, kurie groja labai pop, ar jie tik iš to gyvena. Nes, nu, Lietuvoje dažnai būna, kad muzikantai daro dar kažką. Nu, dabar esame muzikuoja, bet šalia šito va, turi kažkokį ar bizniuką, ar dar kažkur dirba nepilno etap. Bet vat, sunku atsakyti, bet žinoma, kad kai tu groji labiau populiariai muziką, tai daugiau radio tavęs groja. Ir kai daugiau radijų groja... Ir, didesnė sklaida. Jo, kai sklaida didesnė, to tu gauni daugiau koncertų. Tai tada tu jau daugiau uždirbė. Ne? Tu tave radijas daugiau groja ir tu gauni daugiau autorinio. Tai čia faktas. Su roko muzika Lietuvoje yra sunku, tikrai sunku, nes yra, aš žinau, viena radija, Rock FM. Ir ta sklaida, nu, jinai... Nu, nėra didelė ir aš nežinau, ar vat yra pavyzdžiui, roko grupių, kurie gyvena tik muzika ir viskas yra tipo ok, normaliai gyvena. Sunku šitą klausimą atsakyti, iš tikrųjų. Bet turbūt sutiksat, dar vat, grįžtant gal prie kalbos, kad na, anglų kalba turbūt yra sunkiau pritraukti lietuvių klausytoją. Ar nebūtinai? Kalbant, na, sakykim, ne apie vieną dainą, o apie tendenciją. Jeigu tik tai angliškai kuri, tai tikriausiai taip, nes kaip ir mūsų variantas buvo, kad mes dainuodamam tik angliškai, tai po koncertų labai daug žmonių prieidavo ir sakydavo, gera, sako, aš žinojau jūsų dainas, bet niekada negalvau, kad jūs lietuviai. Tai va tas aišku kažkiek yra, kad lietuvių kalba tave nori, nenori labiau gal pastebės, nes anglų kalba tų dainų yra begalės prikurta ir nieks ten nežino, ar tu lietuvis, ar tu užsienyje kažkur gyvenantis asmo ir nesidomi. Jo, ta prasme, vat, aš, vat, pavyzdžiui, vat, ką jie dabar pasakė, tai yra, kad žmogus žino tavo dainą,
bet jisai galvoja, kad tai yra užsienietis. Nu, ir po to jisai mato, pavyzdžiui, Kaune, mato, kad Sisters on Wire, ir jisai net nepagalvoja, kad čia yra grupė Šitavos, ir kurios dainas jisai klauso, ir gal jam reikia nuvaryt. Po to jisai išgirta dainą, jis sako, aš žinau šitą dainą. Tai vat, čia yra grupė malonu, kad tave kažkaip galvoja, kad tu iš užsienio, bet prie to pačio ir blogai, nes tave su konkrečiom dainom kaip ir ne asociuoja. Bet šiaip, jo, aš pasakyčiau, kad su lietuvių kalba yra lengviau. Yra lengviau, nors yra kaip, pavyzdžiui, Beatrice projektas, ir kur yra ten superstar, ir yra tik belė, kiek ten peržiūrų, ir šiaip daug sulaukė. Kažkam pavyksta. Taip, at the end viskas priklauso nuo dainos. Jo, in the end tai yra nuo dainos, tikrai. Dar aš dabar noriu sugrįžti prie, ir užsikabinti iš to vieno dalyko, kai jūs paminėjot, kaip, kad buvo tas pokalbis komandai, kad mums reikia keistis. Jūs paminėjo daug tokių dalykų, va, kaip sako, sklaida, būti išgirstiems, tokie lyg ir, na, tokie lyg ir vadybiniai dalykai. Mhm. Tai ar tai buvo, kad jūs tiesiog pradėjote daugiau investuoti ir, na, tiek energijos į pačią vadybinę pusę, ar pasisamdė žmonių, kurie jums tai tvarkė, ar kiek galbūt jūs patys esat hands-on tais dalykais ir patys tai to domintės ir daro tos strateginius įjimus? Sutapo taip, kad tuo pačiu jo, pas mus atsirado komandoje merginą, kuri va, tais organizaciniais dalykais, nes kai tu rašai dainas, kai tu ten sugalvoji, tai tau tiesiog turi mažai laiko ten parašyti tiem, ten padaryti tą. Tai vat, aš manau, kad turi būti žmogus, tu gali pats daryti, bet geriau, tiesiog kad tas dainas per lietai leisi, nes tu nespėsi visko padaryti. Jo, reikia projektą žmogaus, kuris parašys, nusius. Nes daug kartų būdavo, kad, pavyzdžiui, mes išleidžiam dainą, ne, ir mes nenuėjom ten pristatyti pas, nežinau, pas tą, ar ten į laidą. Paprasčiausiai, nes vat kaip mes pristatinėjom, taip jau gavosi, mums reikėjo tiesiog parašyti laišką, pasakyti, mes pristatom dainą savo pirmą lietuvišką, gal jums įdomu, kad mes ateitumėm pas jūsų radiją ir sugrotumėm gyvai, ar kažkas tokio. Ir tau parašo, jo, super, fainai, ateikit. Ir vat, yra galimybė, ir jeigu mes neparašytum, jinai liktų neišnaudota. Tai vat, kada yra toks žmogus, kuris iš tos organizacinės pusės, tai jisai galvoja būtent apie tai, kaip man padaryti, kad grupė nueitų kuo daugiau, kur tik jie gali nueiti, ir, nu, ta prasme, ta daina paskleistų labai. Kad pasiektų kuo daugiau klausytojų. Tai vat, ačiū Dievui, kad mums atsirado tas žmogus. Mm. Jaunam atlikėjui, nuo kokio, sakykim, lygio jau vat reikia turėti menedžerį, sakytumėt? Aš pasakyčiau, kuo anksčiau, to geriau. Yeah. Iš tikrųjų, tai atrodo, kad kad tu turi kažką jau pasiekti ir tada atsirasti menedžeris. Ne, jūs galit kartu aukti, nes menedžeris auga lygiai taip pat kaip ir grupė, kaip ir atlikėjas. Jisai taip pat naujos pažintys, kažkokie kontaktai, jisai ten atranda naujų būdų, kaip dar galim padaryti. Jūs galit aukti kartu ir labai faina, kada jūs augot kartu, nes bus viskas greičiau. Klausimas, ne tai, kiek tu pasieksi, bet yra dar klausimas, kada tu pasieksi šitą. Tai galbūt mes galėsim grot ten arenose už 10 metų, bet galbūt mes galim tai padaryti už 2 metų. Tai vat, kada yra žmogus atsakingas štai, jūs gali daug greičiau pasiekti savo tikslą. Tai nuo pat pradžių yra, man net kartais būna gaila, kad nuo pat pradžių pas mus nebuvo tokio žmogaus. Mhm. Labai įdomu. Ir iš tikrųjų dabar dabar gal sugrįžkim prie to, ką buvom truputį palietę, taip jau gavosi ir kokios duris tada neatvėrė ir tie, kas ėjo po jos. Gerai, išėjo taip jau gavosi, buvo didelis tas toksai pliūpsnis susidomėjimo. Kaip labiausiai pasijautė tas, noriu sakyti populiarumas, bet gal per daug banalus žodis. Tas, kaip pasijautė tas susidomėjimas? Atsakas toksai. Jo, ir kokias duris būtent tai atvėrė? Kalbant tiek, čia labiau jo, turbūt labiau rinkos prasme. Mhm. Tai, aišku, mum buvo net kažkiek keista. Nu, mum ta daina, faktas, kad buvo labai graži ir labai stipri, bet mes niekada kažkaip negalvom, kad
o va, išleisim šitą dainą ir čia jau viskas, va čia jau visi išgirs, visiems labai patiks, visi pradės ten dalintis ir panašiai. Mes kažkaip niekada apie tai negalvojom ir nediskutavom ir kai išėjo daina, tas atsakas net mus nustebino, nes dar prisimenu, mes lažinome su Olegu, sakau, nu, kiek bus peržiūrų ir ten, man atrodo, aš daugiausia sakiau, milijonas iki vasaros galo gal, bet, nu, tipo, tarkim, čia jau prie geriausių norų, kaip sakant, tai kažkaip labai nustebino, va, tas atsakas, kiek daug dalinosi, ne tik tiesiog žmonės, bet ir ten viso to pramogų, muzikos pasaulio žmonės, kiek kalbėjo per radijus, ten tiesiog eina kažkokia rubrika ar panašiai, kalba, kad ir su kažkokiu klausytoju ir sako, nu tai va, tai taip jau gavosi ir taip jau gavosi ir pradeda dainuoti, nu tiesiog kažkaip tas toksai pastebėjimas ir atrodo, kad visi pradėjo klausyti, visi iš kažkur išgirdo, tai mus jo pačius nustebino. Ir kai buvo tik išėjus dainai, mes kaip Olegas sakė, ten gal ten parašydavom laišką, va tai kokį radijo stotį, čia mes pristatom dainą, gal norit, kad mes tenais pagruotumėm gyvai ar panašiai. Tai po šitos dainos buvo taip, kad ne, nu, mes jau neberašėm, o mum rašė, kad davai hebra, ar galit atvaryti ir panašiai. Tai va tas irgi, manau, atvėrė tokias akis, kad yeah. Tikrai mes einam geru keliu, gera linkme. Jo, kalbant, jeigu, kaip sakėjai, iš rinkos pusės, tai jo, kad tavęs nori, ne tu įsiprašai tai. Į svečius, o tavęs nori. Ir jeigu prieš taip jau gavosi, buvo vietų, kur, nu, ne tai, kad nenori, bet ok, guys, kol kas mes, mums neįdomu. Tai po taip jau gavosi nebuvo tokių vietų ir nereikėjo taip stipriai įsiprašinėti į svečius, bet tave jau kaip kviečia į svečius, nes gal tai normalu, prieš tai buvo daug kur, nu, grupė, kuri nu, nelabai daug kas klauso ir mūsų paskutinės dainos iš vis labai statistiškai mažai surinkdavo. Tai vat atveria durys, kad jo, gal labiausiai dėl to, kad tave tiesiog pradeda kviesti ir tada tavo dainos klaida, jinai tampa tau lengvesnė, tau lengviau pasiekti savo klausytę, nes tau kviečia į vieną vietą, į kitą, į trečią. Iš karto jaučiasi, pavyzdžiui, tą patį televiziją, jinai iš karto nori tavęs pakviesti laidą, jinai nori tave. Ta prasme, bet tai gal normalu, nu, taip viskas veikia. Todėl, nu, faina, kada yra tas, vat, breakthrough, ir, nes po to yra lengviau. Sunkiau yra prieš jį. Ja. Ką dabar? Jo, pradės jėva. Na, tai aš tiesiog tas, kad persilaužti, reikia tą lūžį pasiekti ir tada. Ką dabar reikia padaryti, kad vis tiek dabar esate ant šiokios tokios bangos išėjo. Taip jau gavosi, išėjo mėlyną, kuri dabar per 4 savaitės turi po pusę daugiau negu pusę milijoną peržiūrų. Mm. Kaip manot, ką dabar reikia padaryti, kad, na, kalti tą geležį? Kol karšta ir kaip tą tokį momentumą išlaikyti, ar reikia, nu, aišku, sakysiu, reikia toliau išleisti geras dainas, taip, bet kalbant galbūt ir iš tos vat, strateginės pusės, ar turit kažkokią tai mintį, ką va, dabar reikia, vat, turim šitą, vat, reikia nepaleisti, kaip nepaleisti? Tai dar prieš taip jau gavosi, mes jau turėjom susidėlioję tokį visą planą ir mes jo taip ir laikomės ir tas dainas, kurias mes suplanavę išleisti, prie jų ir dirbam ir planuojam jas išleisti, nieks nepasikeitė. Tai kaip ir tu sakėjai, tą ir reikia daryti, kalt tą geležį, neužmigt ant laurų, jeigu ten, vat, kaip sakant, paėjo su daina. Reikia tik dar tą visą energiją ir džiugiasi panaudoti dar didesniam darbui, dar didesniam mąstymui, kaip ką toliau pakeisti, ką daryti, kur eiti ir tiesiog nu, planuoti, kurti ir nestoti. Yeah. Jo, kaip aš pasakiau, kad kai tu parašai populiarią dainą ir tau atsiveria duris, bet yra kita minulio pusė, tai kad tu jau gauni kažkokį tokį vat, lygį ir tu negali žemiau. Mm.
Ne, o žmonės labai, jie judging, ne? Ir, lygina. Jo, jie lygina. Ir todėl, pavyzdžiui, kai mes leidavom mėlyną, buvo net šiek tiek baisu, kaip atreagos, nes skirtingos dainos, bet žmonės visada jau lygina tave prie tos tavo geriausios dainos, žinai. Ir kažkada Tom York iš Radiohead labai gerai pasakė, kad jų blogiausias laikas buvo, kada jie išleido Creep dainą, nes jinai tiesiog kaip bomba sprogo, bet po to buvo geros dainos, bet nu, jos buvo kitokios. Bet visada, sako, visi koncerte laukdavo Creep ir visi va, tave jau asocijuoja su šitą dainą ir atrodo, kad tu turi ten kitas dainas rašyti kaip šitą. Tai va, yra toks biškai, kad studijoje tada tu jau turi įdėti dvigubai daugiau darbo, nes jeigu tu, nes, ne, nu, tu negali kiekvieną dainą rašyti tiesiog labai gerą dainą, kiekvieną dainą negali būti hitas, bet tada tu jau dirbi ir tu sakai, ok, ar šita daina, ar jinai, nu, tam pačiam lygiai bent, ar jinai gali būti kitokia, bet jinai turi skambėti, jinai turi turėti ten gerą rifą, jinai turi ten šitą turėti. Tai va, iš tikrųjų, ko toliau, tam pasunkiau, nes tu turi laikyti save, nu, vat, ir net bandyti kelti savo... Nenuleistos kartelės. Jo, tai va, būna, kad kelti yra gan sunku. Tas dalykas, kad taip jau gavosi ir mėlyn yra labai skirtingos dainos. Ar tai buvo padaryta specialiai? Ne visai. Ta prasme, jo, tos dainos buvo parašytos maždaug vienu metu. Ten, nu, sakykim, ten trijų savaičių ten laikotarpėje. Ir mėlyna turėjo išėti anksčiau. Jinai turėjo pasirodyti kovo, bet COVID-as visus planus pakoregavo. Ir todėl jinai išėjo dabar. Bet gal net ir gerai, mes sakėm, kad mes džiaugiamės, kad jinai išėjo dabar, nes jinai pagal vat, vasarą, jinai labiau tinka. Bet specialiai nebuvo taip, kad padarom tą dainą, o kita bus visiškai absoliučiai kitokia. Ne, tiesiog buvo šita daina ir mes, kai turėjom 4 dainas iš tikrųjų, iš karto buvo nuspręsta, kad pirma bus taip jau gavosi, nes jinai iš karto atrodė stipriausia daina ir stipriausia daina dėl to, kad žmonės, kurie klausė, mūsų draugai, mūsų pažįstami, jų reakcija buvo labai, labai emocinga, labai, ta prasme, nu, jautri visiškai. Tai mes, ok, sakom, šita reakcija žmonių labai jautri, tai jinai turi būti pirma. Ir tada jau, aišku, buvo, kad, nu, mėlyna bus antra daina. Tai jau dabar užsiminėt pokalbio pradžioj, kad ką tik nufilmavot naują klipą, kad bus nauja diena. Ką galit pasakyti apie tą dainą, kuri dabar išeis? Ar jinai vėl bus kažkokia kitokia, ar turit vėl kažkokį tai sprendimą, ką padarėt sąmoningai su jie ir ką galit pasakyti tiesiog, kokių detalių duoti? Jo, daina, aš pasakyčiau, kad jinai vėl kitokia. Tai yra toks gal mišinys mūsų, ne tai kad senos stiliaus, bet tai, kas buvo gražaus, ką mes mokam daryti su gitarom ir su visais skraidančiais dalykais. Aš tikrai gal nutrauksiu, ar jinai buvo parašyta jau po išleidimo, taip jau gavosi? Ar tuo pačiu metu, kaip jo, to pačiu metu? Buvo tuo pačiu metu. Kažkokia buvo tokia keista 2 savaičių, nežinot, porą savaičių, kai aš parašiau daug dainų ir daug buvo išmesta, bet buvo palikta 4 dainos. Tai vat daina, kurį dabar rašinėjom, kurį jau greitai išleisim ten įsitų pavadinimu, tai jinai, vėlgi, jinai kitokia negu mėlyna, jinai kitokia negu taip, jeigu taip jau gavosi, bet jinai irgi turi savo tokio, vat, savo garso, savo stilius ir net, vat, vėlgi, tie žmonės mūsų rate, kurie girdėjo, tai net yra tokių, kurie pasakė, kad ne, nu šita trečia yra geriausia negu tos visos dvi. Žinai, kiti sako, nu jo, jinai faina, bet gal šita. Kažkam jinai yra, atrodo, kad gražiausia daina. Tai vat, mes nežinom, kaip bus ir mes jau stengiamės neprognozuoti, nes neįmanoma. Nu, neįmanoma tikrai. Geriau negalvoti, tiesiog jeigu jauti, kad gera daina, kad tau patinka, matai atgarsį iš savo kažkokio, ar tai artimų, ar tai draugų, tai tiesiog leidi ir vis tiek visada bus, kad viena daina vienam patiks, kitam nepatiks, galbūt niekam nepatiks, galbūt visiems patiks. Tai.
Yeah. Kad ir kaip bebus, bus gerai. Tai kaip dabar paminėjot, buvo parašytos tos keturios geros dainos, tai reiškia, kad čia ir bus tos keturių dainų išleisit po tenisi tu, išleisit dar vieną ir tada bus kaip EP, ar čia dar nėra jokio nuspręsta ties tuo? Ar negalite skleisti? Ne, jokių paslapčių. Mes prieš tai, kai dirbom, kai rašėm dainas, mes galvojom albumais. Nu, prieš, va, tu rašai dainas, tai bus albumas. Ir mūsų grupiai tai visai neveikia. Mes, kažkada pasakėm, mes dirbom singlais. Mums geriau yra parašyti dainą ir išleisti ją, nes mes tokie, biški, dar neišmokom būti neperfekcionizmtais. Ir jeigu mes turim dainą dar neišleista, iki paskutinio mes norisi dar kažką pakeisti. Atrodo, kad ne, dar neužtenka. Ir mes keičiam ir taip pat mes galim be sustojimo keisti. Mm. Tai kai tu dirbi tu rašai albumą, tai tu pastovi nori išnaudoti tą laiką, kad keisti. O kada mes parašėm dainą, padarėm, išleidom ją, viskas, mes negalim keisti, mes net nesiparinam dėl to. Ta. Todėl kaip albumą mes negalvojam. Galbūt, kai susirinks tos dainos, tai mes sudėsim į kažkokį boksą, paveiksliuką, parašysim pavadinimą ir tai bus albumas. Bet mums negalima galvoti, kad mes turim metus ir mes rašom albumą. Taip, nes jis tiek su laiku kinta, kaip ir mes kitom, visas stilius kito ir žinios kinta, nes jis tiek vis kažką naujo sužinai, vis kažką naujo pritaikia, vis kažką naujo išgirsti ir o, čia fainai skamba, kaip čia padaryt, ieškai kaip padaryt, surandi kaip padaryt ir jo, jeigu kurta albumą ir tik tais albumui dėdainas, tai parašysi vieną, kai tu būsi prie septintos, tu klausydamas tą pirmą dainą jau galvosi, kad ten negerai, ją reik perdaryti visą. Tai todėl tiesiog padarai dainą, paleiskia ir važiuok toliau. Jo, tikrai labai įdomu. Ir jau judant truputį link pokalbio pabaigos, dabar norėčiau paklausti. Jau pradžioj paminėjot apie tikslus ir kaip koks jūsų požiūris juos, kaip pokus dabar pasidarot juos tikslius, sakykime, prieš tai. Ar turi dabar kažkokį tai pasidarę tikslą nusibrėžę, kad va, ten, po 2 metų mes norim daryti, nežinau, arenas, ar po 2 metų mes norim kažkokio tai festivalio main stage grot. Ar kažką tokio turit, ką užsibrėžę dabar ir griežtai ties to strategiškai einat? Jo, tarsi, tikslai yra, bet kada mes kaip pasakėm, kad negalima prognozuoti, mes pasijūkėm, nes mes to, kas su mumis dabar veiksta, mes niekaip nelaukėm. Mes nelaukėm, kad ten mūsų daina... Mes norėjom to. Norėjom, jo, mes galvojom, kad okei, būtų faina, bet taip, kad taip viskas greitai vyks. Jo, tai kad tai bus realybė ir kad tai bus apčiuopiama ir matomas rezultatas. Mes kažkaip niekada apie tai nepagalvojom. Tiesiog buvo tokia kaip svajonė, o, kad čia išgirstumus. Kad... Jo, ir tu net nupiši tikslą, bet po to jie koriguojasi. Bet šiaip jo, mes turim konkrečius tikslus visiems šitie metam. Iki pabaigos jų mes žinom, kada mes kitą dainą išleisim, kada jinai išeis. Kur mes norim būti tada metų pabaigoje. Mes žinom, kur mes norim koncertuot ten metų pabaigoje. Ta prasme, ir tai yra būtina žinot. Jo, arenas, aš manau, yra tokie dar du, žinai, kada arenai tai yra toks, Lietuvoj maks, žinai, kiek kur tu gali koncertuoti. Bet yra dar du lygi arenų. Yra arena ir yra arena sold out. Tai pas mus irgi yra, kad mes dirbam ties to, kad nuo, ta prasme, koncerto, kada pas mus ateidavo 10 žmonių mūsų paklausyti, ir iš tų 10 žmonių 7 buvo mūsų ten tėvai, broliai seserys, ta prasme, tikslas padaryti, kad mes yra, kad yra sold out arena ir tie žmonės atėjo į koncertą, jie gauna daug gerų jausmų, jie išeina ir dar visą savaitę jie šypsosi. Tai vat, yra tikslai ir manau, kad tie dalykai, kas vyksta su mumis dabar, mūsų išmokino, kad mes net galim biškį daugiau, negu mums atrodo. Yeah. Nes mes šiek tiek tokie šiai
Ir man atrodo, kad, nu ne, kaip čia, nu ne, neįmanoma. Bet kai dabar viskas vyksta, tu galvoji, okei, okay, o tai gal įmanoma vis dėlto, gal įmanoma vis dėlto ten už porą metų ten, nežinau, arenoje sugroti. Ir dabar tai jau neatrodo viskas taip nerealu ir nepasiekiama. Tai, bet, tai yra svarbiausia, tai yra vienas iš geriausių dalykų, ką duoda tas populiarumas, tai va ta gerąja prasme, kada tu pradedi tikėti savim. Mm. Gal aš klystu? Taip, visiškai. Labai, labai tikrai, aš manau, graži šitą mintis, kad, kad vat, einant kryptingai link to tikslo, nors atrodo, tai atrodo nerealu, kažką nedrąsiai tikės, bet kryptingai link to einant, nesikint kažko, tai einant savo keliu, tai anksčiau vėliau tiesiog ateina, ar ne? Tiesiog taip, su darbu ir su laiku. Ta prasme, nebijoti, bandyti daryti, nes jo, kaip ir Olegas sakė, kad mes tokie šiai... Aš prisimenu, dar prieš susipažinant su Olegu, prieš einant į X-Faktorių, man buvo toksai, kad, nu, realiai aš nebūčiau ėjus, jeigu manęs nebūtų pušinę, tenais labai daug žmonių, nes pas mane buvo toks mindsetas, kad taip aš norėčiau sudalyvau, taip aš norėčiau, kad ten žmonėm patikčiau, bet... Aš galvau, kad nu, visiškai iš pirmos jau ten atrankos mane išmes, apsijuoksiu tenais. Nu, buvo tas toksai, kad tu galvoji realybėje, kad nu, you're not good enough. Ir tiesiog galvoji, ne, gal nerizikuo, nes čia prasidės ten ir mokyklose, patyčios ir taip toliau. Nu, tiesiog, nu, dar nelaikas. Bet yra tas, kad nėra dar nelaikas. Yra arba darai, arba ne. O jeigu nedarai, tai tada turėsi jausti tą tokį, o kas būtų, jeigu būčiau nuėjai, žinai. Tai geriau jau apsijuokt, nes, nu, ta visa, vis tiek tas laikas praeis, kažkas pamirš, jeigu ir apsijuoksi, bet tu bent jau žinosi, kad bandėjai, padarėjai ir galėsi didžiuoti savim, kad pabandėjai, kad išdrįsai. Tai va, tai aš manau, kad tiesiog tas svajonės, nereik galvot, kad jos tik tai svajonės ir tikriausiai neįsipildys, reikia tiesiog bandyti, eit ir išsipildys. Aš manau, šita labai graža tokia motyvacinė mintė, mes galim šiandien pabaigti mūsų pokalbį. Aš labai dėkoju Jums, Jeva ir Olegai, kad atėjot pas mus. Į mūsų į Start FM studiją, pas mus į kasetį interviews laidą. Labai Jums ačiū ir tikiuosi, kad Jums patiko. Jo, labai patiko. Tai buvo gal vienas iš gražiausių intervių mūsų diskografijoje, ar kaip čia pasakyti. Jo, tikrai, faina, ačiū, labai malonu. Labai ačiū Jums, kad atėjot. Su Jumis buvo Domas Žutautas, kasetį interviews ir labai tikiuosi, kad susiklausysim dar kitose laidose. Ate.